what school the building. Aiškin tau. O ne, jis turi išėti. Ne, jūs turite. O ne. Vargšelė. Aš pažinau. Kinai mėla. Tikrai ką? Nešimės ją namo. Gerai. Kokia po 2 metų. Išeikite, prašau. Tu praeinu. Neįsiu. Sargybiniai. Sargybinė. Ateinu. Ne. Pyp. Esi mėlė. Pyp. Kai liūdna. Mama, aš pasiruošęs eiti į mokyklą. Gerai, dukra. Aik. Jūs turite išėti. Ne! Pyp. Jis gimdo. O ne, pasitraukit. Ne! Paikite šį. Koks mielas lėliukas, prašau. Ačiū. Po 10 metų. Kas čia per dėžė? Mano šeimos mama. Gal viskas gerai, mama? Taip, dukra. Mes tave myliu. Ir aš tave. Tu gaudai. O, pagau, padau. Tai mylėsiu, mama. Mama. Mama, aš tave visada mylėsiu. Jūs turite išėti. Mama, tu viskas gerai. Taip, dukra. O jau tėtis su mama susiskyrė. Net pati nežinau. Ir mano tėtis su mano mama mirusi susiskyrė. Net mes dabar laimingas. Taip. Mylėsiu tą visada, mama. Pabaiga.